Dievas, dangaus, žemės ir žmogaus kūrėjas, prieš daugelį šimtmečių išsirinko tautą, kad per ją išpildytų savo pažadą išpirkti kritusią žmoniją. Izraelio pranašai vis kalbėjo apie ateisiantį Mesiją, pateptąjį, gelbėtoją, išvaduosiantį mus visus iš tamsos ir nuodėmės. Ateik pas mus, taip reikia mums tavęs šiame pasaulyje. Man be tavęs baugu gyvent, būk su manim dabar šiame pasaulyje. Savo galia.
Ateik pas mus, taip reikia mums tavęs šiame pasaulyje. Iš Šventojo rašto, 13 psalmė. Ar amžinai, ar ilgai slėpsi nuo mane savo veidą? Ar dar ilgai mane spaus liūdnos mintys, širdį skaudės kasdieną? Ar dar ilgai mano priešas didžiuosis prieš mane? Pažvelk, išklausyk mane, Viešpatie, mano Dieve. Apšviesk man akis, kad mirties miegu neužmigčiau. Kad mano priešas nesakytų, aš nugalėjau jį. Kad nesidžiaugtų mano prispaudėjai, man susviravus. Aš pasitikėjau tavo gailestingumu. Mano širdis džiaugiasi tavo išgelbėjimu. Giedosiu Viešpačiui, kuris man daro gerą. Iš pranašo Izaijo knygos. Pats Viešpats duos jums ženklą. Štai mergelė taps nėščia, pagimdys sūnų ir pavadins jį Emanueliu. Mes raudam prislėgti kalčių, esi paguoda mūsų tu, giedok džiugiai, nes Viešpats gims ir Izraelį jis atpirks. Ateik į Jėzus atžalą, paklydęs nuo
pas mus ateit. Žmonėms į dajaus laimę te šviečia Dovido žvaigždė. Per amžius tau te bus garbė. Iš pranašo Izaijo knygos. Iš Jesės kelmo išdygs atžala ir iš jo šaknies išaugs šaka. Viešpaties dvasia bus ant jo, dvasia išminties ir supratimo, dvasia patarimo ir galybės, dvasia pažinimo ir viešpaties baimės. Dovana iš dangaus,
Iš pranašo Michėjo knygos. O tu, Efrata, Betliejau, nors esi mažas tarp Judo miestų, bet iš tavęs kils tas, kuris bus valdovu Izraelyje. Jo kilmė siekia pradžios laikus, amžinybės dienas. Jis stovės ir ganys juos viešpaties gale ir viešpaties savo Dievo vardo didybę. Jie saugiai gyvens, nes jis bus didis iki žemės pakraščių. Skamba varpai žemė visai ir angelai skelbia džiugiai. Dovido mieste Kristus užgimė, džiūgaukime viešpats jau čia. Skamba varpai žemė visai ir angelai skelbia džiugiai. Dovido mieste Kristus užgimė, džiūgaukime viešpats jau čia. Dangus visa kūrinyje šlovina kūrėja, Dievo šlovė. Aukštybėse, o žemėje ramybė žmonės. Štai tavo palankumas jėnas, štai tavo palankumas jėnas. Dovido mieste Kristus užgimė, džiūgaukime, aš pats jau čia. Skamba varpai žemė visai ir angelai skelbia džiugiai. Dovido mieste Kristus užgimė, džiūgaukime, aš pats jau čia. Skamba varpai žemė visai ir angelai skelbia džiugiai. Dovido mieste Kristus užgimė, džiūgaukime, aš pats jau čia. Dangus visa kūrinyje šlovina kūrėja, Dievo šlovė aukštybėse, o žemėje ramybė žmonės. Štai Dievo palankumas vienas, štai Dievo palankumas vienas. Dovido mieste Kristus užgimė, džiūgaukime, aš pats jau čia. Dovido mieste Kristus užgimė, džiūgaukime, aš pats jau čia. Skamba varpai. Iš Evangelijos pagal Luką. Toje apylinkėje laukuose buvo piemenys, kurie, budėdami naktį, saugojo savo bandą. Staiga jiems pasirodė viešpaties angelas ir juos apšvietė viešpaties šlovė. Jie labai išsigando, bet angelas jiems tarė: nebijokite, štai skelbiu jums didelį džiaugsmą, kuris bus visai tautai. Šiandien Dovido mieste jums gimė gelbėtojas. Jis yra viešpats, Kristus. Ir štai jums ženklas. Rasite kūdikį suvystytą ir paguldytą ėdžiose. Staiga prie angelo pasirodė gausi dangaus kareivyje, šlovinanti Dievą. Šlovė Dievui aukštybėse,
o žemėje ramybė ir palankumas žmonėms. Bėkim, bėkim, skubėkim.
Kristus malonė jo bekraštė. Bėkim, bėkim, mes skubėkim, garbę jam atnešti. Iš pranašo Izaijo knygos. Kūdikis mums gimė, sūnus mums duotas. Ant jo peties viešpatavimas, jis bus vadinamas nuostabusis, patarėjas, galingasis Dievas, amžinasis tėvas, ramybės kunigaikštis. Tauta, gyvenusi tamsybėje, išvydo didelę šviesą. Gyvenusiems mirties šešėlio krašte nušvito šviesa. Iš Evangelijos pagal Matą. Jėzui gimus Judėjos Betliejuje karaliaus Erodo dienomis, štai atkeliavo į Jeruzalę išminčiai iš rytų ir klausinėjo. Kur yra gimę žydų karalius? Mes matėme jo žvaigždę rytuose ir atvykome pagarbinti jį. Kažko didingo vis ieško, kuo patikėti galėtume mes. Spindi žvaigždė, jau taip pat tik, kad gali širdis palies ir išvest iš nakties. Juk šito tikro jausmo laukiam visi šioje žemėje. Atsimet dabar ir apsidai, jau žizau. Žadėta, nesukliūtys nei kalnai, nei priešai. Spindi žvaigždė, ji taip arti, kad gali širdis palies ir išvest iš nakties. Thank you.
Iš Evangelijos pagal Joną. Pradžioje buvo žodis. Tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Jis pradžioje buvo pas Dievą. Visa per jį atsirado ir be jo neatsirado nieko, kas yra atsiradę. Jame buvo gyvybė ir gyvybė buvo žmonių šviesa. Šviesa šviečia tamsoje ir tamsa jos neužgožė. Skaito vėl be paslapčių, gilias ir to.
Iš antrojo laiško korintiečiams. Tai Dievas Kristuje sutaikino su savimi pasaulį, nebeiskaitydamas žmonėms jų nusikaltimų ir davė mums sutaikinimo žodį. Taigi mes esame Kristaus pasiuntiniai, tarsi pats Dievas prašytų per mus. Kristaus vardu maldaujame. Susitaikinkite su Dievu. Jėzus, tik tavo
vardą. Te paklus jam protas ir širdis. Kur tu esi, mus apsupa ramybė. Skelbsiu Jėzų. Vaišis iš didelio mylinčio delno, štai iš dangaus šviesa amžina. Kiekvieną gyvybę žemė palaimino, šaukia nušvitęs beribis dangus. Pakelkit akis, atverkite širdis, angelas kviečia dangaus trimitu. Bėkit, skubėkit, kas jūs pagirdis. Kas jūs pagirdis, jei ne Dievo sūnų. Na duona dovanai dalyjantis, palaimins ir tave ir tavo namus. Mirtį nugalėjas kiekvieną mylintis. Jėzus Kristus, karalių žmonių, žvaigždės už žibų žemę atėjo, savo gimtadienį tau. Amžina džiausma iš širdį įdėjo, šventos kalėdos Dievo meilės viena. Ir tavo durys Dievas darinčia kviesdamas, Jėzus gimtadienį tobulą dovana. Tavo širdys ir tavo gyvenimas, kas jūs pagirdys, jei ne Dievo sūnus. Amžina duona dovanai dalį. Artėja Kalėdos, šventinis stalas jau laukia mūsų ir netrukus už savaitės mes rinksimės į savo jaukius namus švęsti Kalėdų. Ir iš tikrųjų, kai mes ruošiamės šitam pokyliui, šitai šventei, Kalėdos visą laiką turi tokį atspalvį, kad mes norime šiek tiek pasikuklinti, būti šiek tiek nuolankesniais, bent tokiu nuostabiu metu laiku. Ir tikriausiai nėra nuolankesnės, kuklesnės tautos nei lietuvių tauta. Yra daugybė istorijų apie mūsų kuklumą, neišpasakytą mūsų nusižeminimą. Ir keletas istorijų tiesiog ateina į galvą mums belaukiant Kalėdų. Mano senelis pasakoja tokią istoriją, kad ten kažkur Aukštaitijoje vienas žmogus grįžta iš baliaus. Žinot, geras balius atrodo buvo didelis puota ir sako žmonai, duok žmonu valgyti man. Žmona labai nustebus ir sako, tai ką, ar maisto nebuvo, ar vaišių nebuvo?
sako, visko buvo iki valios, bet vat prašymo nebuvo. Suprantat? Lietuvis jau tikrai nepaliks tą stalo nenukloto vaišėmis, jis tikrai sudės viską, ką turi, netgi galbūt pasiskolins, kad nukrautų stalą, bet turi būti prošimas, prašymas, valgykit sveteliai. A jeigu prošimo nėra, tai žmogau prisidėk peilį prie gerklės ir susilaikyk. Būk nuolankus, neskubėk. Taigi, lietuvis yra toks labai jau kuklus, labai nuolankus žmogus. Ir pagarsėjęs ir visoje Europoje, kai mes nuvažiuojam į kitą šalį ir esu girdėjęs ne vieną tokią istoriją. Vokietija, Švedija. Ir švedas klausė lietuvio, nori valgyti vakare? Lietuvis ką atsako? Ne. Jisgi nepasakys, kad nori. Iš pirmo karto reikia prošimo, kelių prošimo. Ir švedas supranta, pavalgė kažkur tai. Ir lietuvis sėdi gurgiančių skrandžių visą naktį. Laukia ryto, kadangi bus tie pusryčiai. Taigi mes esam tokie tikrai iš prigimties labai nuolankus žmonės. Aš pamenu, kaip vaikystėje pirty savo seneliui nugarą tryniau su karštu vandeniu. Ir aš matau, kad jam tikrai patinka, jam norėtųsi dar, bet jis sako, gana, gana, jau užteks, užteks. Kai šiandien pilu mamai sriubą į lėkštę, jis sako, gana, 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 gana. Aš sustoju, jis sako, dar biški. Nuolankumas tiesiog yra įaugęs į mūsų kraują. Mes mokame būti nuolankus ir kai artėja kalėdos, mes galvojame apie kūdikėlį, apie šieną. Ir kažkaip pat norisi būti nuolankiais. Bet iš tikrųjų, aš noriu jūsų žvilgsnį atkreipti šiandien į tikrą nuolankumo pavyzdį. Ne į lietuvį, bet į nuolankę viešpatės tarnaitę, Jėzaus motiną Mariją. Ir leisti jai sugiedoti vieną giesmę. Ne, aš to nedarysiu. Bet te jos lūpos kalba mums, ką reiškia iš tiesų nuolankiai gyventi, nuolankiai šlovinti viešpatį. Marija prabilo. Marija, kuri buvo pripildyta šventosios dvasios ir pastojo tam, kad į šitą pasaulį pagimdytų gelbėtoje viešpatį mūsų išganytoje. Taigi Marija pakėlusi savo akis į viešpatį. Atkreipkite dėmesį. Ji buvo apšviesta šventosios dvasios. Ji nežiūrėjo į savo nuolankumą, ji žiūrėjo į viešpatį. Ir kalbėjo. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu, savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė į nuolankę savo tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos, nes didžių dalykų padarė man galingasis. Ir šventas yra jo vardas. Jis gailestingas iš kartos į kartą tiems, kurie jo bijosi. Jis parodė savo rankos galybę ir išsklaidė iš didžios širdies žmonės. Jis numetė galiūnus nuo sostų ir išaukštino žemuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanojo, turtuolius tuščiomis paleido. Jis padėjo savo tarnui Izraeliui, prisimindamas gailestingumą, kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Noriu atkreipti jūsų dėmesį, kokia šita giesmė iš Marijos lūpų, apie ką jinai gieda. Į gėdą ir šlovina viešpatį. Jis sako, ką Dievas padarė.
Dievas pažvelgė. Dievas padarė nuostabių dalykų. Jis parodė savo rankos galybę. Jis apdovanojo beturčius. Jis padėjo savo tarnui Izraeliui. Ji ne tik tai gėda tai, ką Dievas padarė, bet jinai gėda ir tai, kas jis yra. Jis yra gelbėtojas. Jis yra tikros laimės šaltinis, laimintojas. Jis yra galingas. Jis yra šventas. Jis yra gailestingas, teisingas, dosnus, ištikimas. Matote, nuolankumas yra toksai dieviškas dalykas. Mes jo savyje kaip ir neturim, nesvarbu, kad esame nuolankiausia tauta žemėje. Nuolankumas gimsta ir pasirodo žmoguje, kai žmogus žvelgia į šviesą, kurį atėjo į šitą pasaulį. Ir ją žvelgdamas jis tampa iš tiesų nuolankus. Tikras nuolankumas yra nekalbėjimas apie tai, bet žvelgimas į tą, kuris yra vertas visos garbės, visos šlovės. Tikras nuolankumas yra suvokimas savo tikrojo santykio su Dievu. Žinote, aš nesu geras matematikas, bet vis dar atsimenu mokykloje, kad buvo toks dalykas, trupmenos. Būdavo skaitiklis ir dabar yra, ir skaitiklis, ir vardiklis. Taigi mes, žmonės, esame skaitiklyje. Mes visi suskaičiuoti, bet Dievas yra vardiklis. Mes esame tik tai vienetas, mažas vienetukas, bet vardiklį yra Dievas, kuris yra begalinis, kuris yra galingas, kuris yra šventas, gailestingas, teisingas, mylintis, gailestingas, gelbėtojas. Jeigu mes pradėtumėm rašyti į vardiklį nulius, kurie apibūdina Dievą, tai būtų 1000, 10 000. Milijonas, milijardas. Ir kuo daugiau mes matome, kas yra Dievas, tuo daugiau mes suprantame, kaip mes nuo jo priklausome, kiek mums daug trūksta, kaip mums reikia jo. Ir tai padaro mus mažais, nuolankiais žmonėm. Iš tikrųjų, nuolankumas nėra galvojimas vien tik tai apie nuolankumą ir galbūt netgi galvojimas apie savo išdidumą mums nelabai ką padės. Galvojimas apie tai, kas yra Dievas, bet ne, galbūt net negalvojimas apie save blogai, bet galvojimas apie save šiek tiek mažiau. Ir galvojimas daugiau apie tą, kuris atėjo, apie tą, kuris gimė. Gyvenimas jo šviesoje padaro mus panašiais į mergelę Mariją, nuolankę jo tarnaitę. Todėl šlovinkime viešpatį, džiaukimės Dievu savo gelbėtoju ir atspindėkime jo šviesą. Padėka žvaigždė skaisti, Dievas tampa žmogumi, lenkiamės prieš gimusį, mūsų atpirkėja viešpatį. Jau, jis per amžius viešpatau.